Labas vakaras, kviečiu žiūrėti antradienio Marijampolės televizijos žinių laidą. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Viena be automobilio vienoje didžiausių miesto įmonių, tuščia aikštelė ir dviračio tykstantis savininkas. Europos judumo savaitės proga marijampoliečiai dalyvavo žygyje Judėk ir pažink. Obolienės vakaruškoje Igliškėliuose, gardėsių konkursas ir gera nuotaika. Marijampolėje unikalus vienos valandos bėgimas. Šiandien minint dieną be automobilio, prie tvarumo, tausojimo ir aplinkos puoselėjimo prisijungė ir viena didžiausių Marijampolės bendrovių Mantinga. Darbuotojai noriai atsiliepė į kvietimą automobilius palikti namuose. Dviračiu į biurą atvyko ir pats įmonės savininkas. Tokia aplinkosauginė iniciatyva čia pirma, bet tikrai ne paskutinė. Rugsėjo 22-oji tarptautinė diena be automobilio, kai gyventojai skatinami automobilius palikti namuose ir rinktis alternatyves ekologiškas transporto priemonės. Šiemet prie šios aplinkos auginės iniciatyvos prisijungė ir Marijampolės bendrovė Mantinga, socialiai atsakingas verslas, siekiantis prisidėti prie atsakingo ateities kūrimo. Savo pavyzdžių tai skatina ir įmonės savininkas į darbą atmynęs dviračiu. Dviračius tai žaliau transporto priemonė, tai iš tikrųjų ir kardio geri pratimai, pavadykim, paminti dviratį, tai minėgi ne kitam, mini savo. Be naudos savo, nauda ir aplinkai, o šiuo geru pavyzdžiu užsikrėtė ir daugelis įmonės darbuotojų. Mantinga kaip socialiai atsakinga įmonė, tai tiesiog labai mes su didžiuliu džiaugsmu priėmėm tokį sprendimą ir šiandieną matomai, kad visi mūsų darbuotojai atvyks visokiausiomis transporto priemonėmis, tai ir dviračiais, ir elektriniais paspirtukais, ir pėsčiomis. Darbuotojai noriai įsijungė į įmonės viduje pasiūlytą iniciatyvą ir dieną be automobilio aikštelė prie biuro tuščia. Taip pat kreipiant dėmesį į taršą ir bent vieną dieną Marijampolėje ją sumažinant. Tvarumą kurti tai yra kiekvienos įmonės, kiekvieno žmogaus. Man atrodo, kad šiandieną toksai ir būdas, ir noras turi būti, ir visos galimybės tam yra tai padaryti. Nes ką mes šiandieną susikursime, kokį pasaulį susikursime, tokį mes jį paliksime po savęs. Aplinkosauginių iniciatyvų įmonėje yra ir daugiau, nes, kaip sako savininkas, geresnis rytojus yra mūsų, o ne kažkieno kito atsakomybė. Mums tvarumas yra šiandieną pats reikšmingiausias dalykas, kuriuo įmonė, reiškiasi, užsiima apart savo gamybos, apart savo pagrindinės veiklos, bet tą veiklą mes surašėme labai su gamta, su užterštumu, su tvarumu. Mes vat užsimam kepimų produktų, daug energijos ten turim, tai mes tą energiją visą šilumą surinkame ir ją panaudojame šilto vandens šildymui, apsirūpiname administracinis pastatas šilumą iš to. Paprasčiausiai tai ir mano gertuvė, kur mes nupirkome 500 gertuvių ir atsisakėme visiškai plastikinių indų naudojimo. Administracijos darbuotojai, gamyklos darbuotojai turi savo keramikinius puodelius. Netgi įrašymo priemonės yra pagamintos iš medžio, kur mes jos galėtų susinaikinti. Mantingos valdybos pirmininkas tikisi, kad diena be automobilio nebus vienkartinė iniciatyva, o geraisiais pavyzdžiais paseks ir kitos įmonės, suprantant, kad visi mes esame atsakingi ne tik už save, bet ir už bendruomenę. Tokie dalykai yra, na, kaip sakyti, užkrečiami ir mes patys galvosime, ir kuo daugiau tos iniciatyvos bus, kuo daugiau sklaidos bus šiuo klausimu. Tai tiesiog žmonės patys susimastys. Tai mes tik nuo to būtum laimingesni ir tvaresni.
Europos judumo savaitės proga marijampoliečiai buvo pakviesti į keletą renginių, skatinančių rinktis alternatyves automobilių judėjimo priemonės fizinį aktyvumą. Sekmadienį tėvai su vaikais buvo pakviesti į žygį miesto parkuose judėk ir pažink. Judumo savaitai puikia proga mesti savo iššūkį ir pabandyti po miestą keliauti kitaip nei esame įpratę, draugiškiau aplinkai. Sekmadienį tai buvo galima padaryti dalyvaujant pažintinėme žygyje judėk ir pažink. Šeimos su savo atžalomis žygį pradėjusios Vytauto parke staptelėjo Jono Basanavičiaus aikštėje. Joje mažųjų laukė linksmosios estafetės, čia vaikai sutiko policijos bičiulį Amsį, staigmenų žygio dalyviams negailėjo Marijampolės policijos komisariatas. Džiaugiamės, kad dalyvauja žmonės mūsų renginiuose, kad pamini Europos judumo savaitę, kad domisi, kaip galima būti sveikesniems, aktyvesniems. Pastebėm, kad kuo įdomesnės ekskursijas, kitoniškesnės organizuojam, tuo daugiau dalyvių susirenka. Aišku, labai tai lėmė ir oras, koksai tą dieną būna, bet vis tiek, kuo įdomiau, tuo daugiau žmonių. Labai džiaugiamės, kad Marijampolės savivaldybė įdeda savo pastangas į infrastruktūros gerinimas pritaikyta tiek pėstiesiems, tiek dviratininkams, tiek paspirtukininkams ir tai trūksta išsileisti kažkokį leidinį, kurį ir planuojame šiais metais įsileisti, kuriame būtų sužymėti dviračių takai ir ne tik marijampoliečiai, bet ir miesto svečiai galėtų naudodamiesi juo apkeliauti turistinius objektus, ne tik pėšėmis, bet ir su alternatyviomis transporto priemonėmis. Žygio dalyviai išgirdo daug įdomių faktų iš Marijampolės istorijos, dalyvavo viktorinoje, kurioje prizus laimėjo ne tik vaikai, bet ir jų tėveliai. Pasivaržę estafetėse žygio dalyviai leidosi iki Pašešupio parko, kuriame vaikų laukė saldi staigmena – ledai. Šeštadienį Gliškėliuose vyko obolienės vakaruška. Rudens darbus nudirbę bendruomenės žmonės ragavo skanumynus iš obolių, klausėsi nuotaikingos muzikos ir rinko skaniausius patiekalus. Skaniausio patiekalo iš obolių konkurse varžėsi 13 Gliškėlių šeimininkių. Šeštadienį Marijampolės kultūros centro Gliškėlių salė prakvipo pyragais. Čia šurmuliavo obolienės vakaruška. Joje buvo galima paskanauti įvairiausių patiekalų su obuoliais, pabendrauti, pasiklausyti muzikos, pašokti ir padainuoti. Pernai Gliškėliuose didelio pasisekimo sulaukė bulvienių vakaruška. Todėl buvo nuspręsta tęsti šią bendruomeniškumą skatinančią tradiciją. Derliausgi pabaigtuvės ruduo, tai sugalvom, kad vakaruška, patiekalų konkursas, bendruomeniškai, suvienyti bendruomenį. Vakaruška, tai ir linksmoji dalis, ir skanioji dalis, viskas viename, kad žmogui būtų ne tik skrandį malonu, bet ir pasišokti padaigėti. Vienintelis reikalavimas, kad patiekalo ingredientas būtų obuoliai. Tai gali būti ir silkė, ir sausainė, ir pyragas, paliekame gaspadinių vaizduotai pasireikšti vietų. Gliškėlių šeimininkės įrodė, kad namiškius lepina ne prekybos centruose nupirktais pyragais. Ant stalų puikavusi įvairiausi naminiai pyragai ir sausainiai, buvo galima paskanauti obuolieniai su naminiu sūriu, silkiai su obuoliais ir kitų gardumynų. Konkurso dalyvių nuomonę obuoliai dera įvairiuose patiekaluose, nebūtinai desertuose. Galima visko. Labai ir silkę galima pasigaminti. Galima ir didelį obolį skopti vidų sėklą, ten vienu žodžiu, ir pridėti į vidurį, paskui ties vėlba ir iškepti obolį, tik kad jis neištežtų. Reikia žiūrėti viską. Irgi labai skanu. Nu, ką jūs atsinešėte iš tą konkursą? Obolių pyragą, čia daugiausia obolių pyragą visi kepa. Nusprendžiau iškepti obolių pyragą. Gal ypatingas, gal ir ne, prašom paragauti. Ar dažnai jūsų namuose kvepia obolių pyragais? Taip, dažnai. Kaip tik prasideda oboliai, taip kepam obolių pyragą. Įpareigoja kažką padaryti šiam renginiui. Vieni pyragą kepa, kiti obolius kepa. Tai ir kartu ir tema obolienių vakaruškos ir pasisėdėjimas, pasibuvimas, padainavimas, palingavimas ir pasišaukimas. Visos vakaruškos smagius. Išėjimas iš namų, pasibendravimas. Smagu?
Konkurso laimėtojus rinko šventės dalyviai ragaudami moterų ir merginų pagamintų skanumynų. Labai puikiai, visi skanūs, dar ne visus išragavau, bet stengsimės paragauti ir įvertinti. Tai dar neišsirinkot pačios skaniausios? Tikrai ne, bet jau turiu nusižiūrėjęs vieną. Patiekalų iš obuolių konkurso laimėtoja tapo Aušra Žideckienė. Antrą vietą užėmė Gražina Benetinė, trečia Dalia Isodienė. Šventės dalyvius linksmino tautkaičių liaudiškos muzikos kapela Sūduva. Toliau žiniuose sporto naujienos ir informacija apie orus. O aš su jumis atsisveikinu linkėdamas gražaus vakaro. Sudie. Marijampolės sporto centro stadione vyko Lietuvos bėgimo taurės šeštasis etapas. Tai vienos valandos bėgimas Marijampolėje surengtas jau 28 kartą. Jame dalyviai varžosi ne greičiu, o įveikiamo atstumo. Tai gana specifiniai lengvosios atletikos rungtis, o papildomų iššūkių tampa tai, kad bėgama stadiono ratais. Varžybose startavo 150 sportininkų iš visos Lietuvos, nuo vaikų iki senjorų. Buvęs marijampolietis Algimantas teigia, kad bėgimas padeda išsaugoti gerą savijautą, o bėgime Marijampolėje dalyvauja ne pirmą kartą. Labai visada puikiai organizuojama, labai geras kolektyvas, labai nuotaikinga šventė pas jis, labai gražu čia būna. Nuo 78 iki 88 metų gyvenau ir dirbau Marijampolėje. Tai va, tai kažkaip prisirišęs. Dabar man 70 metų, su sanariais jokių bedų niekad nėra buvę ir gal duos dievas ir nebus. Pakelia tonusą, gera nuotaika, naktį gerai miegasi, apetitas geras. Jauniausi sportininkai vaikai iki 15 metų turėjo įveikti kuo ilgesnį atstumą bėgdami 30 minučių, o vyresnieji dalyviai stadiono ratu bėgo lygiai vieną valandą. O šitom važybom siekime parodyti, kokie yra mūsų bėgikai ištvermingi, kiek jie gali per valandą daug nubėgti, populiarinti bėgimą, kuris ir taip yra labai populiarus darosi Lietuvoje. Svarbu turėti gerą avalinę, atsistoti į starto vietą, atvažiuoti pirmiausiai į Marijampolę, atsistoti į starto vietą ir prabėgti valandą laiko, kuris tikrai nereikalauja jokių didelių investicijų, lėšų, tik tai atvykti ir bėgti. Skirtingose amžiaus grupėse nugalėtojais ir prizininkais tapo 7 Marijampolės sporto centro auklėtiniai. Pirmasis vietas iškovojo Danielis Bendaravičius, Deimantė Bendaravičiūtė ir Andrėja Zigmantaitė. Dalyvauju pirmą kartą, o nusprendžiu dalyvauti todėl, nes norėjau tiesiog išbandyti savo jėgas. Kiekvieną dieną einu į treniruotis. Nu, o kuo bėgimas kaip sporto šaka yra įdomi? Nes, tipo, jame galiu atiduoti visą save ir man tiesiog patinka bėgioti. Labai puikiai jaučiuosi, labai laiminga. Antrų vietų laimėtojai Aridas Simanavičius ir Luknė Šlekytė. Trečiasis vietas iškovojo Nojus Minevičius ir Airidas Bendaravičius. Sportininkus treniruoja Vladas Komisaraitis. Bėgimo dalyviai pirmieji išbandė naują stadiono bėgimo tako dangą, kuri vos prieš keletą dienų buvo restauruota bendromis Marijampolės savivaldybės administracijos ir sporto centro pastangomis. Marijampolėje vykusiame Lietuvos sunkiosios atletikos jaunių čempionate puikiai pasirodė Marijampolės sporto centro auklėtiniai, iš kurių skirtingose svorio kategorijose net 4 tapo čempionais. Tai Vytautas Kunigonis, Rasvydas Asijavičius, Aristėjas Arbačiauskas ir Airidas Kmieliauskas. Airidas Kmieliauskas iškėlė ir sunkiausią čempionato štangą, svėrusią 130 kg. Sportininkus treniruoja treneris Alvydas Kirkliauskas. Trečiąją vietą savo svorių kategorijoje užėmė trenerio Giedriaus Kuncevičiaus auklėtinis Markas Galkauskas.
Marijampolės sporto centro šaškininkai sėkmingai startavo Lietuvos jaunių komandinėme šaškių čempionate. Centro komanda, kuriai atstovavo 8 sportininkai, bendroje įskaitoje užėmė 3 vietą. Asmeninėje įskaitoje geriausiai sekėsi Meinardui Martinaičiui. Jis tapo nugalėtojų vaikų grupėje. Šaškininkų treneriai Jonas Navickas ir Vitas Labutis. Estijoje vykusiame Saremos šachmatų festivalyje Marijampolės sporto centro auklėtinis Paulius Pultinevičius užėmė 2/3 vietas greituosiuose šachmatuose ir žaibo rungtyje. Sportininko treneris Rolandas Martinkus. Anykščiuose vykusiose Lietuvos jaunių ir vaikų graikų romėnų imtynių žaidynėse Marijampolės sporto centro komandos atstovai iškovojo net 8 medalius. Pirmąsias vietas laimėjo Emilis Neverauskas ir Benas Mickevičius, antrąsias Kernius Kurmelevičius, Tajus Vaičaitis, Nojus Asipauskas, trečiasias Dominikas Tamaliūnas, Ignas Pečkys, Minijus Leonavičius. Sportininkus treniruoja Karolis Čiupkevičius. Centro merginų komanda sėkmingai kovėsi Lietuvos imtynių jaunių žaidynėse Vilniuje. Su medaliais grįžo 6 sportininkės. Auksą laimėjo Dominika Vaitulionytė, Karolina Gataveckaitė, Enrika Devetinaitė, sidabrą Austėja Balčiūnaitė ir Urtė Jakimavičiūtė, bronzą Gabija Grimalauskaitė, sportininkių trenerė Vaida Pašiūnienė. Vilniuje vykusiame Lietuvos neįgaliųjų žmonių su fizinė negalia atvirame vyrų ir moterų šaškių čempionate puikiai sekėsi Marijampolės regiono neįgaliųjų sporto ir sveikatingumo klubo Šešupėlė šaškininkams. Tarp moterų čempione tapo klubo Šešupėlė šaškininkė Konstancija Brovkienė, kuri yra ir daugkartinė Lietuvos čempionė. Alytė Stankevičienė užėmė 10 vietą. Tarp vyrų 3 vietą laimėjo klubo Šešupėlė šaškininkas Alfonsas Mykolaitis, Valerijus Klimas užėmė 4 vietą, Giedrius Žilionis buvo 12. Sportininkų treneris klubo pirmininkas Juozas Abramavičius.